You know what it's been like in the past, foreigners invading your land. You didn't like it. Jūs žinote, kai buvo praeityje, kai okupavo jūsų šalį, jums tai nepatiko. Her microphone is not loud enough. And today no, that's my microphone. Hare Krishna. Do I have to tell them how to work the microphones too? Ar ir pasakyt, kai mikrofonai veikia? Where's Jagadish for? Jagadish. Vedic Center. Yeah, but he never told me. He said he was going to organize my program. Jis pasakė, kad suorganizuos jo programą, Maharaja. Ne, tiesiog Okay, if they cannot work it out, we'll just leave it as it is. You speak loudly, okay? Okay. What was I saying? You were speaking about if you have to tell us how to chant. Yeah, well, it's common sense, really, that if the mridangas and harmonium are louder than you're chanting, you need to lower the mridanga and the harmonium. Tai yra tokia sveika nuovoka, kad jeigu jūs girdite mirdangas garsiau ir harmoniją, tai reikia šiek tiek jais tyliau groti, kad girdėti šventą vardą. Because Krishna wants to hear the chanting, not so much the instruments. Nes Krishna nori girdėti švento vardo kartojimą, o ne vien tik instrumentus. Okay? All right, so today we're going to show a slideshow. Taigi šiandien pažiūrėsime skaidres. It's called Home Altars. Ir vadinasi namų altoriai. So over the years I've collected different altars from different devotees' homes. Taigi per visus metus Maharajas surinko tokią kolekciją nuotraukų iš namų altorių. Haribol. You see, at some point in ISKCON there was a turning point. Taigi vienu momentu ISKCON'e tarsi viskas pasisuko. The majority of devotees were living in the temple. Dauguma atsidavusių gyveno šventyklose. But then there was suddenly the opposite. There were more devotees outside within the temple than inside the temple. Bet staiga, kai viskas pasikeitė, tuomet dauguma atsidavusių gyveno namuose, o ne šventykloje. It was a real dramatic change for ISKCON because previously if you were living outside the temple you were in Maya. Taigi buvo toksai gana dramatiškas pasikeitimas Krishnos sąmonės bendrijoje, nes prieš tai buvo skaitoma, kad jeigu gyvenate ne šventykloje, esate Majoje. That transaction between brahmacharya and grihastha was really a no area. Ir tie mainai tarp brahmacharių ir grihastų buvo tokia netinkama vieta. Yeah. So then there was the turning point, and it took a long time for ISKCON to be aware of the fact that you can be a devotee outside the temple as well as inside. Ir po to, kai tuo metu viskas kaip pasikeitė, užtruko, kad ir tada bhaktai suprato, kad ir už šventyklos ribų galite praktikuoti Krishno sąmonę. And just to help devotees understand, I decided to make this slideshow. Ir dar, kad padėti bhaktams geriau tai suprasti, Maharajas padarė šitą skaidrių prezentaciją. Because this slideshow, you will see the pictures. They are what shall I say? Transcendental. Ir šitoje skaidrių prezentacijoje jūs pamatysite tas nuotraukas, kurios yra transcendentinės. You start to pick up the vibration within different people's homes.
Ir jūs pajausite tą vibraciją, kuri yra įvairių atsidavusių namuose. Some of these altars are really nice. Kai kurie iš šiltų altorių yra labai nuostabus. Some are simple, some are more detailed, but they're all very nice because you feel the atmosphere, the bhakti within the picture. Kai kurie labai paprasti, kai kurie turi daugiau visokių elementų ir ornamentų, bet pamatysite, visi jie labai nuostabus. So I made this slideshow mainly to promote the Grihastha ashram. Ir Maharajas padarė šitą skaidrių prezentaciją pagrinde, kad tai paskatinti Grihastha ashramą. Because at that time I was a Grihastha myself, so. Nes tuo metu Maharajas taip pat buvo Grihastha. But now I'm a sannyasi, but I still promote the Grihastha ashram. Nors dabar Maharajas yra sanyasis, bet vis tiek skatina Grihastha ashramą. So that's why I'm showing today. Todėl būtent tai šiandien ir mes pamatysime. And not only am I showing the altars of different homes, dažniausiai rodo šitoj skaidrių prezentacijai visokius altorius, but I'm also showing the profession, because this is another interesting aspect of our society today, is that devotees, they all have different kinds of professions. Pat rodo ir užsiėmimus bhaktų, ką jie dirba, nes šiais laikais bhaktai įvairius darbus atlieka. Some are doctors. Kai kurie yra gydytojai. Some are running a shop, particular shop. Kai kurie turi savo verslą ir parduotuvę savo turi. Other devotees are doing massages. Kai kurie yra masažuotojai. I even have a hypnotherapist. Ar hipnoterapija užsiima. And a fireman too. Arba gaisrininkai. Yes. So sometimes devotees are firemen as well. So I show first the picture of the family. Then the picture of the altar. Ir taip pat nuotrauka altoriaus. You have a seat for Mataji? Is there some seats? No. You give her one seat from somewhere. Okay, it's okay. Yeah, what was I saying? About altar. Professions, yeah. So first the family, then the altar, and then the profession is also mentioned. Taigi pirmiausia yra parodoma šeima, tuomet altoriai ir tuomet bhaktų užsiėmimai darbai. Yeah, so it may be today a little old-fashioned, this slideshow, because you're used to more speedy things. Galbūt šita paskaita yra tokia senesnių laikų, nes dauguma yra bhaktų pripratę prie tokių greitesnių pristatymų. They say nowadays the attention span for most people is 10 minutes. Sakoma, kad šiais laikais žmonės gali išlaikyti savo koncentraciją tik 10 minučių. Well, my slideshow is 20 minutes. O šitas skaidrių pristatymas yra 20 minučių. Is that okay? Ar tai yra nieko tokio? Yeah! Why not? Yeah, and then after the slideshow, I will speak a little bit more about deity worship. Ir po skaidrių pristatymo Maharajas pašnekės šiek tiek apie dievybių garbinimą. So, I want to see now, while I finish setting up, I want to see if you know now how to chant Hare Krishna so that you can all hear. Ir dabar Maharajas norėtų pamatyti ir išgirsti, ar mes visi žinome, kaip kartoti Hare Krishna. So, who's going to lead? Would you like to lead? Who would like to lead?
You mean I have to lead? Would you like to lead? Yeah, yeah, please. You don't need so many instruments, just cartels. Hare Ram, Ram Ram, Hare
Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare Hare Prabhupada Jaya Prabhupada Jaya Prabhupada Shiva Prabhupada Jaya Prabhupada Jaya Prabhupada Shiva Prabhupada.
Prabhupada ki Jai! So it wasn't so bad, was it? Yeah. Very good. Hare Very good. Let's do it again. So who has an altar in their home? Taigi, kas iš jūsų turi namie altorių? Okay, maybe I should say who doesn't. Galbūt reikėtų Maharaj sakyti, kas neturi altoriaus. Oh, everyone has. Visi turi. And what's the main reason why you have an altar? O kokia yra pagrindinė priežastis, kodėl jūs turite namie altorių? To develop relationship with God. Okay, to develop a relationship. Kad santykiai su viešpačiu užmegzti? To get No, Mahaprasad. you said already, someone else. Come on. You have an altar. The home is cleaner when there's an altar. Ooh. Yes, when you invite the Lord, you have to make sure everything's clean. Any other reasons? To remember our identity. True identity as a servant. How are you going to do that? When you see Krishna in the altar, then you remember that you're a servant. That's our true identity. Okay. Good. Anything else? Dar kažkas? Kad galėtume geriau medituoti Krishnos visada pavidalą. Kad galėtume medituoti Krishnos visą. So we could meditate on Krishna's form. Universal form. No. Yes. Anything else? Kažkas? So we could invite other people to share Krishna consciousness. Kad and to mes show. galėtume kitus žmonės pasikviesti ir pasidalinti Krishnos prasme. So we can invite others to the home. Pakviesti kitus į namus. Yeah, for darshan and She- for Krishna consciousness mood. She's also saying so we can always remember Krishna. Okay. Kad daugiau būtume sąmoningi Dievoje. So we could be more consciousness in God. Krishna conscious. And what about so that we can make personal offerings? O gal dar ir dėl to, kad galėtume pasiūlyti asmeninį auką, aukojimą Krishnai. Because they say God is everywhere, Nes mes sakome, Dievas yra visur. but try to offer a flower everywhere. Bet pabandykite pasiūlyti, paaukoti gėlę visur. Try.
not possible. So therefore, the deity becomes localized within your homes, so that you can personally offer. I'm now offering you this Krishna, nice flower. Todėl, kai turime dievybę savo namuose, galime asmeniškai pasiūlyti Krishnai tą gėlę. Yeah. There's a nice story. One deity in India, in Vrindavan, actually. Yra tokia nuostabi istorija apie vieną dievybę Vrindavane, Indijoje. You have heard maybe this deity, Galbūt girdėjote. Banki Bihari. Yes. So this is one story goes back a long way. Taigi yra viena istorija apie šitą dievybę Banki Bihari, kuri nutiko prieš daugelį metų. When people were quite pure. Kai žmonės buvo gana tyri. There's one devotee came and he was offering something to Krishna, and the offering was so much saturated with bhakti that when he went to leave the temple, Krishna jumped off the altar to follow him. Ir vieną kartą atsidavęs norėjo Krishnai paaukoti kažką tais. Ir ta auka buvo taip perpildinta meilės bhakti, kad kai tas atsidavęs norėjo išeiti iš šventyklos, Krishna nulipo nuo altoriaus ir atėjo pas tą bhaktą. Can you imagine? Galite įsivaizduoti. Has it ever happened here? Ar čia tai kartais nutinka? Well, you can imagine what the villagers were thinking. Hey, Krishna, where are you going? Ir galite įsivaizduoti, ką galvoja tie kaimo gyventojai. Krishna, kur tu eini? And Krishna says, I'm sorry, but yeah, they said, well, you can't go, you can't leave us, we need you. Ir jie pasakė, Krishna, negali išeiti, negali mūsų palikti. And Krishna said, well, if you need me so much, then you better ask my devotee if it's okay, I'll stay. Ir Krishna atsakė, jeigu jums taip labai manęs reikia, tuomet paklauskite mano atsidavusiojo, ar aš galiu pasilikti. So then they went to the devotee and begged the devotee, can you ask Krishna to stay? We can't let him go. We're nothing without him. Ir tuomet jie nuėjo pas tą atsidavusią ir tiesiog jo maldavo, gal gali paprašyti Krishnos, kad jis pasiliktų, nes mes negalime be jo būti. Yeah. So then the devotee turned around and said, hey, Krishna, get back on the altar. Ir tuomet atsidavęs pasakė Krishnai, kad jis atgal nueina ant altoriaus. And Krishna, okay. Ir Krishna taip ir padarė. So now in that same temple in Vrindavan, they keep the curtains closed mostly, and they only open it for maybe half a minute or 1 minute, and then they quickly close again because they don't want the same thing happening too. So it's a special lila there. Taigi dabar toj pačioj šventykloje tenais labai trumpai laiko užuolaidas atidarytas, atidaro gal altorių tik tai kokią pusę minutės ar minutei ir paskui vėl greitai uždaro, nes nenori, kad vėl tai nutiktų. Yeah, so they keep opening and closing the curtains. Jie pastoviai atidaro užuolaidas ir užtraukia. And so this is, one of the things why we have deities to develop this kind of personal relationship with Krishna. Taigi yra viena iš priežasčių, kodėl mes turime altorius namie, tai tos santykius išvystyti su Krishna. I can tell you one story that happened to me, if you like. Ir Maharajas galėtų papasakoti vieną istoriją, kuri jam nutiko. Ribo! Yeah, it was very, very interesting. I cannot forget it. I cannot forget it. It's just so impressed within my mind and heart. I will never forget it. Ir ta istorija tokia labai tokį gilų įspūdį paliko ir tokia įdomi, kad Maharajas niekuomet jos negalės pamiršti. It's a simple story, but it's very relevant in the sense that I felt my Gonitai, I felt their presence. Tai tokia gana paprasta istorija, bet tuo pačiu ir labai aktuali, nes jautė Gauranitai buvimą. So what happened was I was living as a grihasta, some rented property. Taigi Maharajas gyveno kaip grihasta ir nuomavo
And at some point the landlord who was living in Germany said he was going to come back to England and vacate the house we were renting. Ir vienu metu tas, kuris nuomavo tą būstą, turėjo atvykti iš Vokietijos ir norėjo atlaisvinti tą nuomojamą būstą. He gave 3 months notice. Ir davė perspėjo prieš 3 mėnesius. So I was looking for another place, and I was specifically looking for a rural place with some land so that we could make devotees and then grow our own food and, be self-sufficient. Taigi Maharajas ieškojo vietos ir norėjo jos labiau gamtoj, kad būtų žemės ir galėtų užsiauginti maisto ir paskviesti kitų atsidavusių ir taip būti nepriklausomi tiek daug nuo visuomenės. So I was looking and looking, Taigi ieškojo, just couldn't find a place. Ir negalėjo rasti tokios vietos. And time was running out. Ir jau mažai laiko beliko. So much so that at one point I only had 3 days left. Ir vienu metu galiausiai liko tik 3 dienos. So I came before my deities, Gauranitai, Taigi Maharajas atėjo prie savo dievybę Gauranitai. and I said to them, look, I've tried my best. Pasakė, aš pabandžiau, ką tik tai galėjau savo And pastangas. within the next couple of days, we're going to be homeless. Ir už kelių dienų mes būsime benamiai. I've done my best. Aš padariau viską, ką galėjau. Now it's your turn. Dabar jūsų eilė. And try to understand, I was saying, what I'm going to say next, it will probably surprise you. I said, and if you don't find a place, then you don't get any more chapatis. Ir taip pat pasakė, kad jeigu jūs nepadėsit surasti sekančios vietos, negausite daugiau čapačių. And I said this all in frustration. It wasn't like I was chastising. I wanted to chastise Gauranitai, but I said it out of frustration. I was, getting a little anxious. Come on, now it's your turn, and if you don't help here, you don't get any more chapatis. In total frustration, not that I was playing around or anything, not that I even wanted to chastise, but it was out of frustration. Ir tai buvo pasakė ne tokia kažkokia nuotaika, kad suvarti juos, ar kažkaip čia kažkokį žaidimą padaryti, bet tiesiog buvo labai nusivylęs ir turėjo daug nerimo, kad neturės kur gyventi. And when I said it, I realized what I said, and I thought, oops, that's offensive. Ir po to suvokė, ką pasakė ir suprato, kad tai yra įžeidžiantis tokie pasakymai. But actually Gauranitai loved it. Bet Gauranitai tai patiko. You can even chastise the deity. Galima netgi ir subarti dievybės. And I did. Ir Maharajas padarė. So out of frustration, I picked up the phone and I tried the same places that I tried before. Taigi iš tokio nusivylimo, iš to nerimo dar kartą paskambino tą telefoną ir pabandė į tas vietas, kur ir anksčiau bandė. This was Friday afternoon. Taigi buvo penktadienio popietė. I was phoning one place. The lady answered, hello. I said, can I speak to the letting agent? Ir vieną vietą paskambino ir tokia moteris atsiliepė ir tada paprašė Maharajas, kad galėtų paskambinti su tuo, kuris nuomoja tą vietą. She said, sorry, everyone's gone home. It's Friday afternoon and they leave early. Pasakė, atsiprašom, bet yra penktadienio popietė ir visi išvyko iš darbo šiek tiek anksčiau. She said, maybe I can help you. Bet gal aš galiu jums padėti. I said, well, who are you? Tai pasakė, kas jūs esate ten moteriai? She says, I'm the cleaner here. Pasakė, aš esu valytoja įstaigoje. I said, well, how can you possibly help me? Ir kaip jūs galėtumėt man padėti? And she was saying, no, just tell me. Tiesiog pasakė, tiesiog pasakykit, kokia yra problema. And,
I said, no, it's okay. Sakė, ne viskas gerai. Again, she insisted, just tell me what you want. Bet ji vis tiek taip atkakliai klausė, pasakykit, ko jums reikia. And because of her insistence, I just said half-heartedly, well, I'm looking for a rural house, country house with land. Ir dėl jos to atkaklumo Maharajas sakė, kad jis ieško tokios vietos prie gamtos arčiau su žeme. She immediately said, yeah, take down this number. Ir pasakė, užsirašykite šį numerį. I know this agency. Aš žinau šitą kompaniją. And it was in another area which I hadn't really tried before. Ir buvo kitoje vietovėje, kurioje dar nebandė ieškoti vietos. And I phoned them, Ir paskambino joms. and they had free properties. Ir turėjo 3 tokias laisvas vietas. And the lady who I was speaking to said, look, I understand your situation. Ta moteris, su kuria aš šnekėjau, pasakė, aš suprantu jūsų situaciją. I'm not supposed to do this, but I'll give you the addresses of all free properties and you can look at them from the outside during the weekend. Ir aš neturėčiau taip elgtis, bet aš pasakysiu visus adresus tų vietų, kurios yra laisvos ir jūs galite pasižiūrėti per savaitgalį nuvažiuoti. Hare. First property. Tai pirma ta vieta, Nice. graži. Second property. Even better. Antroji vieta dar geresnė. And the third property. Tip top. O trečioji dar nuostabesnė. So on the Monday I made an arrangements to go and see the property. Taigi, pirmadienį susitarė nuvažiuoti ir aplankyti tas vietas. And on Tuesday moved in. Ir antradienį persikrausė tenais. Hare. I really believe that Gauranitai did help. Ir Maharajas iš tikrųjų tiki, kad Gauranitai padėjo surasti tas vietas. But I had to chastise them before they were going to help me. Bet reikėjo šiek tiek taip subarti prieš tai, kol jie padėjo. So I learned something that day, that if you want something, ask Gauranitai, ask Krishna. Taigi išmoko tokį dalyką Maharajas tą dieną, kad jeigu kažko norime, turime paprašyti Krishnos Gauranitai. And according to your eagerness, Ir priklauso nuo to, kaip stipriai to norite. according to your eagerness and determination, they will reciprocate with you. Taigi priklauso nuo jūsų stipraus troškimo ir pasiryžimo, jie jums atsakys. So I have some notes here. God's willingness to incarnate in the deity form Taigi turiu tokius užrašus, kurie vadinasi, kai viešpats apsireiškia, priima tą formą. constitutes the ultimate expression of his love for humanity. Tai yra tokia pati aukščiausia meilės apraiška visai žmonijai. It is the greatest grace of the Lord to come in the deity form. Tai yra pati didžiausia viešpatės malonė ateiti ir apsireikšti dievybių formą. He's free, Jis laisvas, but he becomes bound. bet jis yra tarsi suvaržomas, He's independent. jis nepriklausomas. He becomes dependent on his devotee to serve him. Ir tampa priklausomas nuo savo atsidavusio, kuris jam tarnauja. Man belongs to God. However, in the deity form, God becomes the property of the devotee. Taigi žmogus priklauso Dievui, bet tuomet, kai viešpats apsireiškia dievybių formą, tuomet jis tampa savo atsidavusio nuosavybę. Sometimes he carries the Lord in his bead bag. Kartais jis nešiojasi viešpatį savo džeklos maišelyje, Sometimes he feeds him. kartais jį maitina.
Sometimes he plays with him. kartais žaidžia su juo. There was one story, I don't know if this is true, but it's a really nice story too. Yra tokia viena istorija, neaišku, ar tai tiesa, bet tai yra labai nuostabi istorija. The devotees in one Christmas marathon, they were distributing books shop to shop. Taigi per vieną knygų platinimo maratoną gruodžio mėnesį atsidavusiai platino nuo parduotuvės iki parduotuvės knygas. And Scotland's, it's an old-fashioned place. Ir Škotija tokia gana senoviška vieta. Time just stands still in some of these places. Tarsi laikas sustojo kai kuriuose iš tų vietų. So this devotee came to one shop, and he was, speaking to the man about the book he had. Vienas atsidavusysis atėjo į parduotuvę ir pasako apie knygą, kurią su savim turėjo. Oh, we're giving them out at cost price, so it's Christmas time. Ir pasakojo, kad mažesnė kaina parduoda, nes kalėdų metas. So the man was intrigued. Okay, yeah, I'll just get some money. Ir tas žmogus susidomėjo, kuris parduotuvėje dirbo, sako, atsinešiu šiek tiek pinigų. So while he was around the back getting some money, the devotee was looking around the shop. Tai kol tas žmogus ieško pinigų, atsidavus apžiūrinėjo parduotuvę. And this man had some scales which he weighs things on, and you have the pound and the 5 pound, scale thing. Taigi tas žmogus parduotuvėje turėjo tokias svarstyklės ir turėjo tos svarmenis. 1 svaro, 2. You understand? Yeah. Yeah. So besides the heavy weights, he saw what looked like a shalagram shila. Ir tarptų visų svorių, kurios deda ant svarstyklės, vienas atrodė kaip šalagram šila. And he looked more closely, and it was definitely a shalagram shila. Ir jis pasižiūrėjo šiek tiek arčiau ir tai iš tikrųjų buvo šalagram šila. So when the man came back, he was thinking, I've got to get this shila out of here. Ir kaip tas žmogus atėjo su tais pinigais, stausias galvoja, reikia kažkaip iš čia išnešti tą šalagram šilą. So he asked the man, where did you get this stone? Paklausė to pardavėjo, iš kur gavote tą akmenį. Oh, I don't know, I don't remember. Someone gave it to me. Pasakė, nežinau, kažkas man neatitiko. Well, I don't want to be the bearer of any bad news, but this is actually a worshipable deity. Nenoriu tokias blogas naujienas pranešti, bet iš tikrųjų tai yra garbinama dievybė. And he should be actually in a temple or some sacred place. Iš tikrųjų, tas akmuo turėtų būti šventykloje arba kažkokioje šventoje vietoje. So the man said, it's okay, you take it, it's all right, no problem. Ir pasakė, tas žmogus gali paimti ir jokių problemų. So he took the deity, Ir jis pasėmė tą dievybę. but that night he had a dream Ir tą naktį susapnavo tokį sapną, where he dreamt that this stone started speaking to him. ir jis tame sapne sapnavo, kad tas akmuo šnekėjo su juo. And asked him, why did you take me away? Ir pasakė, kodėl tu mane pasėmė, Why did you take me away from that shop? kodėl tu mane paėmė iš tos parduotuvės. I was having fun going up and down. Man buvo labai smagu tenais tas ant tų svarstyklių būti. He was serving me so nicely. Jis labai taip gražiai man tarnavo. You take me back. Ir grąžink mane atgal. So the devotee took the... I mean, I don't know if it's a true story, but it's a nice story. Ir tas davusis grąžino tą šalagram šilą. Maharajas nežino, ar tai tikra istorija, bet graži tokia istorija. It's typical of Krishna, isn't it? And Kaip Krishna dažnai taip elgiasi. if he's having a good time, he'll be anywhere. Ir jis linksminasi ir gali būti bet kur. So after Srila Prabhupada installed Radha Krishna deities in Melbourne in Australia, Tai kai Šrila Prabhupada instaliavo
He prayed to them Jis meldėsi joms before leaving to his next destination. prieš išvykdamas į kitą vietą. This was his prayer. Tokia buvo jo malda. I am leaving you with my disciples Aš palieku jūs su savo mokiniais, who are not very qualified. kurie nėra labai kvalifikuoti. Please forgive any offenses that may commit. Prašau, atleiskite bet kokius įžeidimus, kuriuos galbūt padarys tie mokiniai. Yeah, so this is another mercy of the Lord, that he appears in the deity form, and no matter how qualified the devotee is, he will accept their offerings. Dar yra tokia viešpaties malonė, kad kai jis apsireiškia savo dievybės formoje, jis priima iš atsidavusio tarnystę, nesvarbu, ar jis kvalifikuotas labai ar ne. You know, it's a good beginning to spiritual life that we're able to do this. You know, it's deity worship is considered one of the 5 main items of bhakti. Taigi pati tokia puikia dvasinio gyvenimo pradžia, kai mes galime pasitarnauti dievybėms, nes dievybių garbinimas yra skaitomas vienas iš 5 pagrindinių bhakti procesų. And if you're a grihasta and you're visiting the temple, you should actually bring something to offer to the deity. Jeigu jūs esate grihasta, kai atvykstate į šventyklą, būtų gražu kažką atsinešti ir paaukoti dievybėms. Did anyone bring anything today? Ar kažkas šiandien atnešė dievybėms kokią auką? You did? What did you bring? Orange. 1 orange. Well, better than nothing. Taigi vienas apelsiną atnešė ir Maharajas sako geriau negu nieko. But the fact that you brought an orange for Krishna, that's Krishna conscious. Ir vien tik tai, kad atnešė tą apelsiną, tai yra Krishna sąmonė. Krishna doesn't need an orange, Krishnai nereikia apelsino, but we need his mercy. bet mums reikia jo malonės. And through offerings like an orange, you know, if Krishna sees that you're offering with sincere devotion, he will reciprocate. Ir per tokias aukas, kaip pavyzdžiui apelsinų pasiūlymas, Krishna matys mūsų nuoširdžias pastangas ir atsakys. Sit here. Sit here. Sit here. Jums čia atsisėsti. Welcome, special. You're late. Jūs vėluojat. Yeah. So what was I saying? Oh yeah, the orange. And you brought some? A mandarin. So there you go. 2 devotees have brought something. And what about the rest of you? Tai kelias davusiai atnešė auką, o ką visi. Do you mean you came here without giving Krishna something? Jūs atvykote čia, bet nieko neatnešėte Krishnai? Huh? Okay, that's also good. So those who didn't bring anything, you better dance in the kirtan afterwards. Taigi tie, kurie nieko neatnešė, geriau šokite kirtane entuziastingai po to. Right? Yes. Yes, Maharaj. Say yes, Maharaj. Yes, Maharaj. How fortunate is Mother Yasoda, Tokia sėkminga yra motina Jašoda, who's holding Ananta Koti Brahmanya, kuri laiko Ananta Koti Brahmanya. that Lord who's Ananta holding up all the universes. Taigi laiko viešpatį, kuris laiko visas visatas. Did you know that Ananta is holding up the universes with his hoods? Ar jūs žinojote, kad viešpas Ananta laiko visas visatas, She's holding him. o ji laiko jį? Now this is the reciprocation that Krishna gives his devotees. He will put himself in a subordinate position just so that the devotee can serve the Lord. Taigi toks yra viešpatės atsakymas, atsakas
į atsidavusį, kad jis save pastato tokioj žemesniai pozicijoje, kad atsidavęs galėtų jam tarnauti. You cannot hold Krishna in your lap. Jūs negalite laikyti Krišnos ant savo kelių. Who was that wind god? What's his name? Vajų. Huh? Vayu. Not God, sorry, the wind demon. Trinavarta. Trinavarta, picked him up and took him up in the sky. Taigi demonas paėmė Krišną ir pakėlė jį į dangų It started threatening Krishna. ir pradėjo gąsdinti Krišną. He was going to throw him down to the ground. Jį numes ant žemės. But Krishna suddenly became heavy, Bet Krišnas staiga tapo labai sunkus. so heavy that Trinavarta started coming down himself. Toks sunkus, kad netgi tas demonas pradėjo pats žemyn kristi. He was able to fly around, with mystic powers all over the sky. Nors tas demonas sugebėjo, turėjo tokias mistinės galias, kad galėjo po dangų skraidyti visur. He took the form of a tornado, Priėmė viesulo formą. but Krishna's weight cannot hold Krishna if he doesn't want you to hold him. Bet mes negalime laikyti Krišnos tuomet, kai jis neleidžia. Jeigu Krišna nenori, kad jo laikytume, tuomet ir negalėsime. Has anyone been to Vrindavan? Ar kažkas iš jūsų čia buvo Vrindavane? Hands up who's been. Most of you. Okay. Who hasn't been? O kas nebuvo Vrindavane? Right. Take those names down. Užsirašykite tos vardus. We will arrange something. Mums reikėtų kažką suorganizuoti. You want to go? You're already there. The desire Krishna will fulfill because it's a pure desire. Ir jeigu turite tokį norą aplankyti Vrindavaną, Krišna jį išpildys. When I went to Vrindavan a couple of years ago, it was Bhakti Chaitanya Swami's parikram, but I became mental. Ir prieš porą metų Maharajas buvo Vrindavane ir kartu keliavo su Bhakti Chaitanya Swami parikramą, bet turėjo tokių protinių sunkumų. Why did I become mental? Ir kodėl turėjo tų protinių sunkumų tokių? Because wherever I looked, I saw things that were not there when I first went to Vrindavan. Ir kodėl tie sunkumai taip ištiko jį? Dėl to, kad visur matė Vrindavane visokius pastatus ir dalykus, kurie nebuvo iš pirmą kartą, kai jis ten nuvyko. Vrindavan was so clean in those early days and so pure and so transcendental. Externally, what I saw was the plastic bags, the sewage systems, the Yamuna polluted, and I was getting so disturbed by it. Ir tais ankstesniais laikais, kai Maharajas pirmą kartą ten nuvyko, Vrindavanas buvo labai švarus, labai transcendentinis. Ir tokia labai nuotaika jautėsi. O dabar ten labai daug plastiko, labai kanalizacijos tos visos sistemos yra ir užteršta Jamuna ir Maharaja tai labai liūdino. I forgot you should finish at 1:30, right? I'll just finish up, okay? Then we can have a kirtan. Okay. So it was a mundane vision, that's all I was seeing. Taigi buvo tokia kasdieniška, paprastas tas regėjimas, matymas tų išorinių dalykų. I saw the diseased dogs, Matė tos sergančius šunis, sewage overflowing in the streets, kanalizacija gatvėse, plastic bags piled up, visus plastikinius maišelius, visus, being eaten by cows. kuriuos valgė karvės. I saw poverty and a lack of sanitation. Matė skurdą ir sanitacijos trūkumą dezinfekavimą. The sacred river Yamuna polluted with garbage and local sewage. Ir Jamuna buvo užteršta visokių šiukšlių
ir iš kanalizacijos. So I was so disturbed that I couldn't function for many days. Taigi Maharažą tai taip trikdė, kad jis negalėjo normaliai funkcionuoti ir būti tame Vrindavane nemažai dienų. And then I approached one of my godbrothers and I asked him, what shall I do? Tuomet priėjo prie vieno iš savo Dievo brolių ir paklausė jo, ką daryti. This is what he said. Ir štai ką jis atsakė. The apparent filth of Vrindavan is an illusion. Taigi tas toks matomas užsiteršimas Vrindavano iš tikrųjų yra iliuzija. It's external. Tai yra išoriškai. But actually Krishna is having his pastimes right now. Bet iš tikrųjų Krishna atlieka savo žaidimus čia šiuo metu. From the example of our acharyas, we should see Vrindavan not through our eyes, Ir iš ačarijų pasimokydami iš jo pavyzdžio mes galime matyti Vrindavaną ne per savo akis, but through the faith in our hearts. bet per mūsų tikėjimą mūsų širdise. This faith is awakened by hearing from the holy scriptures. Ir šitas tikėjimas yra pažadinamas, kai mes klausome iš šventraščių And the great devotees of the Lord. ir iš didžių viešpaties atsidavusių. Vrindavan is not different from Krishna himself. Vrindavanas nesiskiria nuo paties viešpaties Krišnos. It is the expansion of Krishna's internal potency. Tai yra Krišnos išsiskleidimas jo vidinės energijos. So in that same light, and which I've mentioned about Vrindavan, we can also apply to the deities. Taigi ta pačia nuotaika, kurią Maharažas papasako apie Vrindavaną, mes galime pritaikyti ir dievybėms. Srila Prabhupada writes, Šila Prabhupada rašo, if you approach the deity as a piece of stone, jeigu jūs matote dievybę kaip metalo akmens gabalą, the deity will appear to you as stone. ir dievybė tuomet jums apsireikš kaip akmuo. Similarly, Vrindavan Dham will reveal itself to us according to the mood in which we approach it. Panašiai kaip ir šventa Vrindavano žemė mus apsireikš mums tiek, su kokia nuotaika mes ją nuvažiuosime. So this is why we perform deity worship, so that we can gradually turn our mundane senses into transcendental senses, so that we can hear the holy name, we can see the deities, not different than Krishna. The holy name is not different than Krishna. The holy Dham is not different than Krishna. The Srimad Bhagavatam is not different than Krishna. And the devotees are so connected with Krishna, their association is of paramount importance. Ir todėl mes ir atliekame dievybų garbinimą, kad palaipsniui galėtume apsivalyti ir tą savo tokį išorinį požiūrį pakeisti ir transformuoti transcendentinį, kad matytume, kad šventas vardas nesiskiria nuo Krišnos, dievybės nesiskiria nuo Krišnos, ši Vrindavana Dhama nesiskiria nuo Krišnos ir atsidavusių bendryje yra labai svarbi mums. So, let us pray to the Lord that He gives us divine eyes so that we can see not His universal form, but His actual two-arm form of Krishna playing the flute. Galime melstis Krišnai, kad jis mums suteiktų dvasinės, tokias dieviškas akis, kad mes galėtume matyti jo dvirankę formą, kaip jis groja savo fleitą. And if you don't have deities in your home or pictures, altars in your home, then the slideshow today may have been an incentive to have. And if you do have, maybe the slideshow also gave you some special realizations that you can improve your own altar. Taigi Maharažas tikisi, kad jeigu turite namies dievybės, galbūt jums tai davė tokį entuziazmą patobulinti savo dievybų garbinimą, o tie, kurie neturi, davė paskatinimo taip pradėti. Flowers, Prabhupada said, flowers are the essence of all worship of deities. Prabhupada sakė, kad labai svarbus pasvarbiausias elementas dievybų garbinimo yra gėlės.
not plastic ones. Ne plastikinės, gamtinės. Here, Krishna, catch. Plastic flower. Taigi, Krishna pagaus dirbtinė gėlė. Yeah, so like that, be conscious. It's the Supreme Personality of Godhead Taigi, būkite sąmoningi, kad tai yra aukščiausias Dievo asmuo and His pure devotees. ir jo tyri atsidavę. You have a quick question? Is it quick? Greitą, tokį trumpą If not, you can ask me afterwards. jeigu ne, po to paklausti. Yes. Quick. Yes. After. Yeah. After or now? Dabar ar po to? It can be now. Lietuviškai, ne? Dar lietuviškai. Tai tiesiog, vat, dabar tiesiog pasakyti, pateikti, ne tokio klausimas, bet matant tą globalų visą tokius perversmus, vat, man Krishna sąmonė duoda tokį supratimą, kad tai yra sielos pasirinkimas, kad ir kaip kas vyksta, ne, kad ir kokios nelaimės ar panašiai globaliai, bet viskas yra, sakykime, ar serga, ar miršta, ar dar kažką pačios sielos pasirinkimas. Tai va, tiesiog man šitą sąmonę, o šitas aplinka dabar davė dar gilesnį tokį nevertinimo, proto nežaidimo, o tiesiog supratimą, kad čia pačios sielos ir galbūt aukštesnio plano pasirinkimas. Nes kaip taip pasakysi, kad vieni žmonės daro vienokį sprendimą, kiti kitokį. Tai va, tiesiog taip, kad viskas, kas vyksta, yra pačios sielos pasirinkimas. That's it? Yeah? So he's saying that now globally there is a big transformation happening with the pandemic and a lot of sick people. He's saying that it's Let me listen to her. It's that the soul's own choice to choose if he's sick or is dying or maybe some higher plan, this whole situation is happening and transformation in the world globally. What's the question? So that I think it's tiesiog pasidalinimas. Ja, tai pasidalinimas ir tiesiog išjaučiau čia ateidamas, kad nebūtina mintis ateina materialios, būnant paprastai erdvėj, o čia susidėlioja būtent toks lentynas, kodėl viskas taip vyksta. I think it's just he wanted to share this realization that if you're outside the temple, the thoughts are quite material, and here it becomes more light, and then you can see why everything is happening. Yeah. A real picture. There's the small picture and the big picture. Taigi matote mažą tokį vaizdą ir didelį vaizdą iš aukščiau. So we learn to see the bigger picture. Ir mes galime pamatyti didesnį vaizdą. Well done. Top of the class. Srila Prabhupada ki Jai Gaur Premanandi. Dhirašanta Gosvami Maharajas ki